šlapimo nelaikymas ir aktyvus gyvenimo būdas – diskretiška apsauga, sukurta specialiai vyrams, kurios niekas nepastebės. Įklotai ir kelnaitės Tenamen. Spark Energy – išskirtinio skonio bei sudėties energetinis gėrimas su kofeinu ir guarana tavo energijos šuoliui. Aktyvus ilgiau. Ho. Kaip nuotaikingai Izidorius Paukštys pradeda antrąją kalėdų dieną vyksinti mūsų iššūkio finalą. Pirmiausiai sveikiname visus su šventom kalėdom, tikimės, kad radote įvairių dovanų. Mes taip pat turime dovanų, bet tik vienam žmogui, tam, kuris šiandien laimės mūsų visą iššūkio projektą. Taip, tai šiandien lieka tik tai du dalyviai ir tik tai vienas iš jų laimės pagrindinį mūsų šio sezono prizą. Tai yra naujai Xiaomi 55 colių televizorių, kur galės stebėti, kaip sekėsi jam ir visiems dalyviams šiame sezone. Taigi, šiandien mes finale turime Marių ir turime Vytenį. Kokio mintim tada atėjai ir ko tikėjaisi? Turbūt tiesiog priimti iššūkį. Dalyvau šitam iššūkį. Vasarą buvo tokia įdomi trasa, kur reikėjo panerti, žinai, įlysti į tą garsų jūrvą. Tai va šitos visus prasėjai, prasibėgi, žinai, jo, ir įdomės kliūtis, išmėginti save. Kaip sugalvojai apskritai ateiti ir su kokio mintim apskritai ateiti į šitą mūsų iššūkį? Sugalvojau iš tikrųjų Facebook'o feed'ą, tiesiog pamačiau ir viskas. Ir supratau, kad nu, reikia laimėti. Ten buvo reikalų, atsimenu, su to kopetėlėm ir vandeniu. Iš to pasimokiau, kad kiekvieną kartą dabar atėjus reikia prasėjti dar tas kliūtis pasibandyti, kad nebūtų kažkokių surprizų. Mintis toks for fun, sakyčiau, viską tiesiog prasibėgti savo tempu, nežiūrinti nieką ir padaryti geriausiai, ką galiu, kaip bus tai. Ką, super finalas dabar laukia? Kokie tavo planai super finale, kokią taktiką turi? Planas įveikti normatyvą, tą, kurį NATO kariškiai įveikia ir tiek. O varžovas tikrai, žinau, pajėgus tiek protmušyje, tiek sporte. Tai tikrai nesupiksiu, jeigu jisai laimės. Nu, aš nenuvertinčiau jo ne tik protmušiuose ir per kliūtis stiprus, taip, kad matysiu. Ir ten geras. Man svarbiausia yra dalyvauti ir įveikti neįveikiamas kliūtis. Gerai, prieš pat startą laukia dar tokia svarbi procedūra, įsiaiškinti, kuris iš dalyvių šiandien startuoja pirmas, taip kad Vytenis yra herbas, taip? Gerai. Ir žiūrim, ką turim. Turime herbą. Vytenis pasirinko startuoti antras. Taip kad... Į pirmas. Startą bėga Marius. Nenori perfilmat metimo. Gerai, ir iš tikrųjų mes šiandien turime super finalą, o mūsų trasa šiandien laukia neįlinė. Dabar jau visos kliūtis tos, kurios nebuvo ankstesniuose turuose, dabar jau yra. Ir tai yra NATO karių trasa. Tai yra standartizuota NATO karių trasa, kurią įveikia visi profesionalūs kariai. Taip kad šiandien mūsų du dalyviai, superfinalo dalyviai, geriausi iš geriausių patekę superfinalą, turės įveikti būtent NATO karių trasą. Dalyviai pasiruošę? Operatoriai pasiruošę? Pauliu pasiruošęs? Iš tikrųjų, taip. Iš tikrųjų visi pasiruošę, tai ką, Mariau, sėkmės. Kalėdos atšvestos, antroji diena ir mes... Žinok, aš turbūt jaudinuos labiau už dalyvius. Na ką, mūsų jau super finalas pasiekia tą kulminaciją. Visas projektas pasiekia kulminaciją ir mes leidžiame pirmąjį dalyvį, tai yra Marių, į trasą. Į trasą. Pasiruošt! Dėmesio! Startas! Na ką, ir mes pradėsim iš karto nuo mūsų naujos rungties, tai yra kopėčios. Kiek sakytų metrų? 4,5 metro turbūt kopėčios. Ir Marius šoka. Atsargiai, bet vis tiek nušoka. Ir pasileidžiame į trasą. Priminsime, esame standartinėje NATO karių trasoje. Nė viena rungtis neišimta, viskas taip, kaip atlieka kariai. Čia jau jokių palengvinimų nėra, čia yra super finalas, taip kad taupytis jau nėra kur, viskas arba nieko. Taip, viską reikia daryti maksimaliai, ką matome, Marius ir daro.
Nes jeigu neklystu, šią kliūtį įveikinėja greičiau, negu kad įveikinėjo pusfinalyje. Jokių papildomų trukdžių nėra. Taip. Visiškai taip, kaip atlieka kariai. Taip, Marius lipa per sieną, šuolis nuo antro laiptelio. Lygsvara. Beje, šita trasa yra kiek sudėtingesnė, nes šiaip NATO karių trasoje įkalnės nėra. Čia mes turime dar šiek tiek sudėtingesnį variantą, tai turime įkalnę. Ir aš manau, kad Marius tauposi, nes... Yeah. Šiaip, aš manau, kad šiandien sudėtingiausia trasos dalis tai yra vadinamasis stalas, kurį mes iki šiol ignoravome, bet finale ignoruoti nei vienos kliūties negalime, tai Marius, jeigu neklystų, labiausiai ir bijojo stalo. Jis gali labai pakišti koją. Ir kaip tik prie šios kliūties mes ir artėjame ir žiūrėsim, kaip seksis Mariui. Taip, Marius, matome, šiek tiek numeta tempą, nes ruošiasi stalui, kuris gali labai daug ką nulemti. Opa! Ir matome, kad Marius ant stalo šiek tiek pastringo. Stringa, iš tikrųjų, Marius padarė vieną klaidą. O, bet stalą įveikė. Įveikė. Šaunuolis. Oi, turime griuvimą. Gerai, Marius įveikinėja kliūtis ir matom, kad... Tempas krito ženkliai. Ženkliai, matome didelį nuovargį. Palauk, jis žino, kažką turbūt užsigavo, aš manau. Ne, aš manau, kad jis pavargė. Gerai, ir štai šita klastinga rungtis, lipimas į viršų. Oi. Sunkiai įveikta šita kliūtis, bet kokiu svarbu, atveju... Svarbu, kad vyrai negautų traumų. Bet žinai, kas yra svarbiausia, kad vyrai nepasiduoda ir juda toliau link finišo. Ir ta kol kas Marius daro sėkmingai. Ir dabar šuolis į duobę. Tikrai, Marius tempas, matome, krito ženkliai. Pusfinalyje Marius jautėsi geriau. Ir ar tu nebūsi teisus, ar Marius šiek tiek nesusižeidė kažkur trasoje? Na ką, štai matome dar vieną naują rungtį, kurios iki šiol nematėm. Tai yra dar vienas lipimas kopėčiom. Ir Mariui tai problemų jokių nesukelia. Ir dabar va tokia viskas. Viena iš paskutinių sunkesnių. Viena tokių taip, turbūt paskutinė sudėtingesnė kliūtis, tai yra siena, kurią Marius įveikė be kliūčių ir liko tiesiog atbėgti iki finišo. Na, kodėl? Zigzagai kartais labai neblogai užmeta iš šuną. Ai, buvo dalyvių, kurie suklydo taip ir padėjo koją ant žemės. Tada tenka viską kartuoti iš naujo. Dabar taip. Superfinalas, mes labai griežtai žiūrim į bet kokius galimus pažeidimus ir klaidų neatleidžiam. Bet Marius jų nedaro ir juda link finišo. Ir atleisti nėra ką. Nu, Mariau, nedaug liko dar! Liko paskutinės sienos. Matosi nuovargis, bet Marius jo nepakirto. Dar ir paskutinė. Ir laikas. Viskas, kas turi pradžią, viskas turi ir pabaigą. Taigi, ir mūsų paskutinis dalyvis. Ir dabar didžiausia intriga yra tai, ar šis dalyvis aplenks savo super finalo konkurentą Marių. Taip kad labai greitas dalyvis Vytenis, laukia. Iki šiol buvo greičiausia šioje trasoje, bet paprastesnėje konfigūracijoje. Ir dabar žiūrime, kaip seksis Vyteniui. Ir tada paaiškės, kas laimi iššūkį. Pradėkime. Įdomu, norėčiau paminėti, kad Vytenis, kad mes nesukčiautume, visada laiką užsistato pats. A, jisai toksai, matai, žmogus. Patikrina. Ne, iš kas žmogus atėjo su tikslu, taip. Žinai. Ir pažiūrėsime, ar Vyteniui tą tikslą pavyks pasiekti. Ok. Pasiruošt! Dėmesio! Startu! Nuėmė laiką, specialiai nieko nelaukęs, tiksliau ne nieko nelaukęs, o nusiėmė laiką ir tik tada šoko ant kopėčių. Na, Vytenė, aš manau, iš tikrųjų sustabdyti iš toj trasoje bus labai sudėtinga. Ta prasme, viską stebint, visą jo... Progresą? Progresą, visą jo pasirodymą, ta prasme, labai stiprus dalyvis. Ir dabar jisai nuo pat pradžių demonstruoja labai, labai aukštą tempą. Ir... Bet tai dar nieko nepasako, dar nes trasa ilga. Tai pati pradžia. Dar tik tai ketvirta kliūtis. Bet
tempas tikrai nelėtėja. Matome, kad Vytenis nusiteikęs maksimaliai. Taip. Varom, Vyteni! O, padrasinamieji žodžiai iš Pauliaus, kurie reiškia dalyviui turbūt nieko. Yeah. O galbūt ir daug. Nu, kaip bus lipama per šią sieną? Ar bus šuolis iškart žemyn? Taip, šuolis iškart žemyn. Na, dabar, žinai, dar čia pradžioj užtenka ir to greičio iš entuziazmo, iš ir matai, noro. Ir matai, kas yra jau kliūtis, yra išbandytos ne kartą ir ne du. Žiūrėk, tai kaip ir niekas kalniuką, nestebina. Matai, į kalniuką jau šiek tiek pasijaučia. Taip, jaučiasi šiek tiek nuovargis. Įdomu, kaip seksis ant mūsų naujų kliūčių. Kol kas kopėčios įveiktos lengvai. Siena, kaip ir įprasta Vyteniui, taip pat yra įveikiama lengvai, bet labai daug kas pasimatys ant stalo. Marius stalas sekėsi ganėtinai sudėtingai, bet vis tiek buvo įveiktas. Įveiktas. Visos kliūtis buvo įveiktos teisingai, nes taip. Mes, kaip ir minėjom, labai griežtai šį kartą žiūrim. Palauk, tyliai žiūrim stalą, man įdomu, kaip bus stalas. Sulėtėja labai prieš stalą. Opa. O, stalas įveiktas visiškai, be jokių problemų. Ir kol kas visiškai be jokių nuostolių, be jokių staptelimų Vytenis. Šiek tiek stapteli per vieną kliūtį. Nu, matosi ir Vytenio nuovargis. Beveik 2 minutės jau trasoje. Žinok, prisipažinsiu, pirmą kartą matau, kad Vytenis sulėtėja. Nes tai yra pilnas kliūčių ruožas, be jokių išimčių, be jokių palengvinimų. Kariai. O. Galbūt ir atsijimu savo žodžius. Atrodė, kad sulėtėjo, bet žiūriu, kad ir atsigavo. Ai, atrodo, kad šiek tiek krepštelėjo į betoninę kliūtį Vytenis. Bet jie įveikė. Kol kas atrodo viskas, oho. Kaip greit išnyra. Oho, kaip greit išlipo iš duobės. Linkiu ir jum gyvenime. Jeigu kada pasieksite duobę, taip pat greitai išlipti iš jos, kaip tai sekėsi Vyteniui. Atsispirkite nuo dugno, kilkite į viršų. Čia įsidariau sugalvoti žodžiai, čia atsargiai. Pasiekus čia dugną lieka tik aukštyn. Puikiai, viskas puikiai. Beje, įdomumo dėlį galima pasakyti, kad šios trasos, tokios konfiguracijos trasos, rekordas yra nepamuštas, nes Vytenis jau trasoj ilgiau, negu priklauso visos trasos rekordas. Taip. Bet, iš tikrųjų, vertinant, Vytenis lėkia labai labai geru tempu ir skuodžia link finišo ir jisai jau finišo tiesiog. Lekiam iš labirinto, liko paskutinios 3 sienos ir dar klausimai. Ir dar, ir paskutinė. Laikas. Kokiame mieste gimė Jėzus Kristus? Betli. Nazaret. Kiek elnių tempia kalėdų senelio rogės? 7. Kokioje šalyje kalėdų eglės puošiamos voratinkliais? Amerikoje, nežinau. Meksikoje? Kas yra kriofobija? Šalčio baimė. Kokia baimė? Kriofobija. Elfų baimė. Kokia grupė atlieka dainą Last Christmas? Last. I give you my heart. Maria Carey. Kokia grupė atlieka dainą Last Christmas? Wow. Bet nespėjau pradėti. Koks vardas kalėdų senelio elnio turinčio raudoną nosį? Rudolfas. Koks vardas kalėdų senelio elnio turinčio raudoną nosį? Rudolfas. Kokiame vandenyne yra kalėdų sala? Ramiajam. 3 karalių vardai. Kasparas, Merkelis ir Baltazaras. Viskas. Stop. Kasparas, Merkelis, Baltazaras. Viskas. Aš pavyzdžiui, suprantu, kad mano bosas nėra toksai bosas, kaip Izidorius, pavyzdžiui, tai turbūt aš kaip užgėdojau dainą, tai tave suklaidinu, man atrodo, šiek tiek. Moteriškai, kažkaip moteriškai balsu. Gyvas! Vos nenumiriau tame. Ant stalo? Ne, turėjau laiptelių šokti. Bet jos įveikiai, bet ten nusiverti šiek tiek obaiga, ne? Biškai nusiverčiau, bet savisaugos instinktai pasikabino kažkai. Nusigavai svarbiausiai, bet raunai. Gerai, viskas baigta. Dabar atėjo laikas skaičiuoti rezultatus ir paaiškės, kuris dalyvis namo vežasi. Aš televizorius. Viskas. Galbiausia, elfus suskaičiuoti, ne elnis. Gerai, viskas baigta. Visi startai atlikti, rezultatai suvesti ir mes turime nugalėtoją, kurį paskelbsime jau netrukus.
Tik po to, kaip Izidorius Paukštys paviešins viešai plačiai visuomeniai rezultatus. Įdomu tas, kad mums su Paulium stebint dalyvius, mes sakėme, kad kaip ir rezultatas akivaizdus, bet... Pasirodo, intriga yra. Iš esmės, mes vėlgi galim pasakyti, kad vienas klausimas galėjo išspręsti nugalėtoją. Taip. Taigi, eidam, pažiūrėsim, kokie yra teisingi atsakymai ir kaip tai pakeis mūsų galutinį rezultatą. Taip, kad atėjo tiesos akimirka. Nukinuos dramatiškai. Atėjo tiesos akimirka. Eime sudėti taškus, eime skaičiuoti viščiukus ir eime padaryti buhalteriją. Gerai, ir dabar atėjo metas suvesti rezultatus, ką padarys mūsų garsusis Izidorius Paukštys. Ačiū, kad mane pristatė garsioji, nuo šiol aš būsiu Izidorius Kalėdų senelis Paukštys. Taip, pradžioje aptarkime jūsų laiką trasoje. Su paukštys. Jeigu įdomu, tai būtent šios trasos, kurioje stovime rekordas, yra 2 minutės 30. O laiko limitas... Norint įveikti trasą, tai yra 5 minutės 40. Tai Mariaus laikas yra 4 minutės 18. Normatyvas įveiktas, kviečiame į NATO pareigas. Taip, reiks turbūt šiek tiek daugiau mokymo atlikti, negu tik įveikti trasą, bet jau pradžia yra. Vyteni, kaip manai, koks buvo tavo laikas? Kiek blogesnis gal? Iš tikro žiūrėjau savo laiką ir tikrai. Ten jis praktiškai sekundžių tikslumu, kad neapgautų, nes jisai šiaip tai nepasitikė. Iš tikrųjų mūsų referio, pagrindinių virteisėjų, taip kad pas nusijėmė laiką. Ir koks jis yra? 3.17. Taip, tiksliai į taikinį. Tai Vytenio laikas buvo minutę ir vieną sekundę geresnis už Marius. Bet tai dar ne viskas. Bet Marius garsėja kaip protmušių asas. Asas, kuris visą laiką atsigroja protmušiuose. Žiūrėsime, kaip seksi šį kartą. Izidariau. Tai rezultatą paskaičiavus, iš tikrųjų... Duokit vyrai rankas, bokso turnyras baigtas. Susumavus laiką trasoje ir susumavus klausimus ir atsakymus. Šiandienos ir mūsų šio sezono čempionas ir Xiaomi 55 colių televizorių šiandien vežasi namo Vytenis. Sveikiname jį. Šaunuolis, Vytenė. Šaunuolis, šaunuolį, abu dalyviai. Šaunuolį. Ačiū Mariui, ačiū Vyteniui. Tu tai imk. Kaip didu. Išlaikysi vienas. Pači. Kokia dėžė. Žinok, jeigu neišlaikysi, negali vežtis namo. Gerai. Ačiū visiems dalyviam, ačiū žiūrovam. Ir linksmų likusių švenčių. Ir linksmų naujų metų. Viso, tikėjau. Na ką? Viskas baigta, toks net liūdna, ne? Liūdna, smagu, man patiko, žinot, stebėti dalyvius trasoje, patiko stebėti intrigas, kurių buvo ne viena. Aha, buvo iš tikrųjų tikrai įdomių dalykų ir buvo mes norim pirmiausia padėkoti taigi trasų šeimininkams, kurie mus labai priėmė, tai Alfa Run. Ir divizijos generolas Stasio Raštikio Lietuvos kariuomenės mokyklai. Gerai, ačiū visiems, kas mus stebėjo, kas mus palaikė, kas palaikė dalyvius ir mes... Atsisveikiname. Linkime jums linksmų likusių švenčių. Iki. Viso gero. Viso gero. Ačiū, Paulius. Baltazaras ir Melchioras. Šlapimo nelaikymas ir aktyvus gyvenimo būdas – diskretiška apsauga sukurta specialiai vyrams, kurios niekas nepastebės. Įklotai ir kelnaitės Tenamen. Spark Energy – išskirtinio skonio bei sudėties energetinis gėrimas su kofeinu ir guarana tavo energijos šuoliui. Aktyvus – ilgiau.